a lot of good artists. I like Lithuania, very nice to be here. The city is very nice, very beautiful. The ladies are amazing. And good artists, amazing good artists. Šį renginį. Labai gerai. Nes čia pirmas toks didelis, iš tikrųjų, kaip buvo prieš tai, bet dabar toks didelis, tai pirmas, tikrai rimtas. Tai manau labai gerai. Aišku, yra kur tobulėti, bet užskaitau. Jeigu vyktų dar kartą dalyvauti? Tikrai, taip. Šiai dienai skaičiavom berods ar ne iš 17 šalių, jeigu visi atvykė, tai turėtų būti 15-17 šalių, tikrai. Tolimiausia net iš Malaizijos, Meksikos, Tailando, tai čia reikia tik pasididžiuoti, kad tokie žmonės atvyksta. Mes labai džiaugiamės tokiais žmonėmis. Norėtumėm, kad tai taptų tradicija, tik tai, kai sakau, patys turime biškį atsigauti ir po to renginio, tai dar galvojam, galbūt gali būti taip, kad ir metus pailsėsim, bet gal, jeigu bus labai viskas, sakykim, rezumuojam gerai, tai galbūt ir sekančias metas iš visų. Absolutely love it. I think it's beautiful. I think the people are really, really good. The convention's been a really good fun. Surprisingly, I've seen a lot more traditional here, sort of like bold, like sort of old school styles, which I don't really see a lot of at home. And they're done really, really well here, really, really well. So it's good to see, and lots of different sort of like people from Finland and Estonia, and like meeting like lots of different people from around here as well, rather than just the UK. So it's good. Iš tikrųjų, aš esu pirmą kartą šitokiam tokio tipo renginyje ir įspūdžiai man, wow, aš negaliu atsigauti nuo, ta prasme, aplinkui daug yra labai gražių žmonių, įspūdingų žmonių ir visi gražūs, visi rodosi savo tatų ir, nu, wow. Labai įdomu, nes matėm daug visai nematytų vardų ir nematytų salonų ir labai džiugu iš tiesų, kad bent porą vietų buvo iš Meksikos, tai yra tikrai įdomu. Tada matėm iš Suomijos žmonių, matėm iš Didžiosios Britanijos, tai buvo įdomu ir smagu pamatyti ir lietuvių nematytų vardų ir iš užsienio atkeliavusių svečių. Good
kaip vertinate renginį kol kas? Kol kas 10 balų. Kol kas 10 iš manęs, nieko blogo negaliu nieko pasakyti. Labai geras renginys. Nu, mums yra dar kur tobulėti, iš tikrųjų. Mes gal dar ne tokie dideli, kaip kad užsienė konvenčinai, bet aš manau, mes esam labai labai netoli. Jeigu mes stengsimės kiekvienais metais, tai manau tikrai bus labai geras renginys ir galingas. Labai patinka visa atmosfera, labai draugiška, labai suorganizuota viskas, super patogiai, šiltai, gražus miestas, viskas fainai. Noriu grįžt dar. Širdžiai dėkoja ir džiaugiasi, kad viskas taip puikiai suorganizuota ir kad taip gražiai įrengta ir man tai yra didžiausias apdovanojimas. Draugai, bičiuliai, kolegos, giminės, kaimynai, ačiū visiems, kad patikėjote manim, patikėjote Aurimo, stengiamės dėl jūsų ir ačiū, kad atvykote. Ačiū, Nėriau.